Gerai, čia aš įsivigliasis gaming su... Ale. Ir vėl pamiršom, kad baigsis. Ir, bet spėjau pasakyti bent jau viskas. Ir taip, dabar mes ir čia antra dalis. The Horror Elevator. Kuši. Oh, nu įkant lovas. Bobutės veis! Bobutės veis! Pažiūrėk. Bubu, į duris einam. Negali. Negali, nieko eit. Tepadi. Ant turėklų. Einam. Aš bėgu. Aš peršikau. O, spėjau aš. Aš žiauriai išsigalai. Kaip tu spėjai? Aš bėgu. Ana madė gaudė man trenk. Mane dausinkas net man nukrito. Galėjai filmuoti to. Oh, shit. Tai kam tu stoji? Oh, dieve. Oh, fuck. I don't want to do this anymore. God, I should not have to do this. Stop, dude. Okay, here we go. What? Oh, eik į šalį. Žiek, žiek, Mario. Žiek. Aš kai ką žinau, žinai ką žinau. Žiek, jis atsidurs manyje. Žiūrėk, iš čia atsidur visada, aš kaip žinau. Žiūrėk. Ką tu? Well, I died, great. Okay. We all died. Vieną kartą ans man atsidūrė priekį ir aš už jo buvau. Kokia dabar muzika? Čia... Nežinau. Mums čia... Bloody... O bro, fist susidės. Gerai. Kaip dabar čia buvo. We can do this, don't worry. O, kažkas mane priėmė. Raukas mane priėmė. Būtų Sonic? Būtų. O. A gali eiti? Negali. O, gali tu ne. Kas čia dedus? A tai ten gali eiti? Ne, aš bandau eit negal. Fuck. Įkaičiai nėra. What? What? Čia kaip telika ekranas. A gali eit dabar? Būtų! Labą dieną. Labą dieną. A ką iš čia daro? Labą dieną. Aš esu dievas, bet ta. Aš nemiriu. A ta babutė žiūri išgazina? Vėl five nights. Ar tai išgazina ta babutė? Ne, čia kaip, čia atrodo kaip SCP muzika. Čia nulis to, kaip repuoja. Nu kad tik SCP, SCP. SCP! Please no SCP, I am scared. But still that would be awesome. Oh, no. Oh, ne vietas. Gerai, bėgam. Išjunk savo šviesą. Valyk čia, neik į vandenį. Atskar. Oh, I'm safe. Kur esi? Aš čia. Sup, bro. Bėg. Ne, aš vos pas mus net netėjo. Oh, yes, ačiū Dievui, thank God. Oh, spooky, scary skeletons. I love that song. Aš tą muziką dainau, kai buvo šeštai, kai buvo penktai klasiai. Ir, ai, šeštai. Ir mes buvom parodai. O po to per patį paingė. Remiksą tos muzikas.
spooky, scary skeletons. You are a fake. Okay, oh. What's up? Help me! Ah, ne, jokas. O kaip tau padėti? Gerai, šoksim? Aš tai nešoksiu netgi. Nešoksi? No. Aš šoksiu. Well, then you're dead. Visi filmuoji, aš jau kalbu su jo. Well, you're still pretty much dead. Aš visi filmuoji, mes jau kalbame su ne. Su ta merga. A ne! Danger is coming to us. Danger is coming. Oh, bye-bye. Shoko! Let's go! Kas yra? Kas yra? Kažkokia čia merga buvo man prieš kveidą toks jumpscare. Koks jumpscare? Tokia ruda merga su jodais plaukais. O juk tu, baisi. Žinai, kad čia tie visokie vaiduokliai yra netgi čia iš kompo padaryti ne tik iš žmonės. Tad nieks jų nevaldo, bet jie patys sukontroliuoti, ką gaudyt. This is just great. Oh, yes! Eina, aš don't fuck you. Aš ten nebali eit. Bet tai gali matyti, kas ten yra. Ir tu žaipsi ranką. Aš čia slėpus. Oh, ne. Tai žaipsi ranką, gali matyti, kas ten yra. Kur esi? Ne, aš irgi. Žia, kur aš? Aš ir čia. O labs, Freddy, what are you doing out there? Tu žini, kad tu gali matyti visus žmonės? Come here and party if we're with us, I guess. Žinau, kur gali stovėti. O ne, aš geriau čia bus. Oh god, this is bad. What? Per visą ekraną. O man šakės aš ne. Įsivaizduok, jeigu būtų didžiųjų of creation. Slenderman. Įsivaizduok, jeigu būtų didžiųjų of creation. Išsigastum. Yes. Ei. Bet tai esi pi geresnės muzikos. Aš galiu matyti, kas ten yra. Ne. Oh, vėl. O, aš kokiu gerai vietoj. Holy shit! Gali? Gali baigti tą balsą daryti. What is scary? O ne, aš esu ne. Aš girdu visus. No! Oh! O ne, aš esu. Na gerai, čia mes ir užbaigsime mūsų vaizdo įrašą. Čia buvo Įspigresis Gaming su... Aha! Jis daro tą savo balsą. Nu, jam patinka, bet tai man tai nelabai. Nu. Well, I like it. Because it's scary. Peace. Peace.